Bažnyčių gatvė Tauragėje turi daug potencialo. Vyresnės kartos tauragiškių pasakojimuose tenka girdėti, kad čia jau buvo miestas. Atsikrausčiusi į Tauragę, 4 metus gyvenau visai greta senosios Bažnyčių gatvės. Pro daugiabučio 4-aukšto langą galėjau matyti po 2-ojo pasaulinio karo ištrintas centrines Tauragės gatves, sovietmečių jau virtusias siaurais takeliais ir alėjomis. Dažnai įsivaizduodavau, kaip visi tie paskubomis darbininkams statyti namai dingsta. Dingsta vaikų darželio pastatai, krepšinio aikštelės ir prieš mano akis atsiveria senoji Turgaus aikštė. Sekmadieniais dar gulėdama lovoj girdėdavau evangelikų liuteronų bažnyčios varpą. Koks keistas skambesys, pagalvodavau. Už 2 sekundžių pasigirsdavo ir katalikų bažnyčios varpas. Kažin, ar Tauragėje kunigai susitarė, katras pirmas paskambins? Aš, Renata Karvelis, nemažai kūrybinių sumanymų įgyvendinau būtent bažnyčių gatvėje. Kartą prieš pat COVID-ą grožio salone vienam vakarui su poetais atkūrėme tarpukaryje ten veikusi Švento Kazimiero draugijos knygyną. Į šią bažnyčių gatvę įsigėrusios mano viltys. Bažnyčių gatvė tokia poetiška, kai esi poetas, dirbantis muziejuje. 2023 metai, rugpjūčio 28 diena. Bažnyčių gatvė. Po 7:10 vakare. Labas. Neįtikėtina, kiek jūsų daug. Atrodo, kad čia ne ekskursija, o dviratininkų tasai žygis. Tai galbūt galim po truputį pradėti. Prieš jūsų akis yra 12 metrų ilgio ir daugiau nei 1,5 metro pločio ryškiai geltonas stentas. Tai čia parašyta 4 kalbomis aš tave myliu. Lietuvių, hebrajų, vokiečių ir rusų. Kodėl būtent šitie žodžiai? Muziejinė informacijoje nemažai yra pakartojimų, kad Tauragė iki 2-ojo pasaulinio karo buvo daugiakultūris kraštas ir čia draugiškai greta vienas kito gyveno kelių tautybių žmonės. Tai yra lietuviai, vokiečių bendruomenė, žydų bendruomenė ir rusiškai kalbanti bendruomenė. Tačiau per karą nukentėjo ne tik materialus Tauragės turtas, mes praradom labai daug pastatų istorinių. Taip pat pasikeitė ir bendruomenės čia gyvenusios, tai miestą teko atstatyti ir tuščių erdvių tarsi nebėra, bet čia gyvenę žmonės nebegrįžo. Ir tai, ką matome mes šiandien, nėra taip, kaip buvo anksčiau. Pavadinimas labai įdomus, bendrakūra tarsi duoda nuorodas į tai, kad tai yra kuriama kažkas kartu. Bendrakūra aš tave myliu kilo iš tos idėjos, kad reikėtų sugražinti bent šitame gatvės meno objekte tą iki karinę Tauragę ir lygiavertiškai parodyti visas tas 4 bendruomenės. Parašant aš tave myliu 4 skirtingomis kalbomis ir neišskiriant nė vienos kalbos kaip dominuojančios kalbos. Aš kaip idėjos iniciatorė sugalvojau, kad reikėtų ieškoti sąlyčio tarptų įvairių, sakykim, tautinių grupių, kurios anksčiau gyveno ir tarp to, kas yra dabar Tauragėje. Ir sugalvojau, kad tas bendras vardiklis turėtų būti turbūt meilės jausmas. Birželio pradžioje pakviečiau Tauragės literatų klubą Žingsniai. Tai yra tuos žmonės, kurie geriausiai, sakykim, valdo žodį, kad jie duotų pirminį toną šitai bendrakurai. Ir pačiai pradžiai čia buvo 2 spalvos ant tekstų.
juoda tekstas ir raudona. Bet kas yra įdomiausia, kad po kažkiek tai laiko visos asmenybės, parašai ir autorystė dingo. Dingo vardai, dingo pavardės, viskas, kas buvo parašyta raudona spalva, tai nebuvo mano planuotas įvykis, tiesiog tai padarė saulė, vanduo ir vėjas. Ir dabar prieš jūsų akis yra apie 74 tekstai, tai yra 74 žmonės yra ant šito tento, kokios kalbos yra, na aišku, idealiu atveju turėtų būti tos keturios kalbos, bet mes čia gyvenam praktiškai vien tik tai lietuviai. Tai daugiausia, aišku, yra lietuviškų tekstų. Prieš ateinant į susitikimą su jumis radau va čia tokį mažą fragmentą. Jis yra labai labai smulkus. Ir aš net neįsivaizduoju, kokia čia yra kalba. Jūs galėsit pažiūrėti, ar tarp jūsų yra kažkokių hebrajų kalbos specialistų. Esu Mindaugas Dikšaitis, kunigas Tauragės liuteronų bažnyčioje. Bažnyčioje esu nuo mažens. Tokia sąsaja, kad tai taip kaip yra dabar, iš tikrųjų labai, na, turbūt ir išmintinga ir gražiai ta gatvė pavadinta Bažnyčių gatvė. Ta tokia sąsaja tuo metu galbūt ir nebuvo, kad eini nuo vienos bažnyčios iki kitos, nors kunigai, na, kai kurie tarpusavyje nelabai, na, nekonfliktavo, galbūt ir bendravo, bet, na, tos tokios bendrystės, na, be abejo, šeimuose mes gyvenam irgi, vis tiek ir gyvenam ir katalikų, ir liuteronų, kur bendravo, tai gyvenome, tos priešpriešos, tai tikrai nebuvo iki dabar jau kiek. 86 metų, tai kiek tų metų dabar jau? 40. 40 metų praėjo, mes su tais žmonėmis, su kuriais gyvenome bendrabutyje ir dabar bendraujame ir išlaikome tuos kaimyniškus ir gerus santykius. Bet tos tokios sąsajos kaip bažnyčių, na, tuo metu galbūt man nesimatė, nors turbūt kada buvo pradėtas projektuoti miestas, turbūt buvo projektuota būtent su šita idėja, nes čia ta gatvė, ir kurioje ne pro mūsų bažnyčia, kada buvo 1840 metais statyta, tai buvo miesto pakraštys. Tai čia turbūt ir tas buvo toks kvadratas, kvadrato to reiškia riba, kur miestas tuo metu reiškia baigėsi ir apsiribojo. Ta gatvė, aš dabar nežinau, ar tarpukariu nebuvo vadinama Bažnyčių gatvė. Taip, sovietmečiu buvo Žemaitės gatvė, nes jinai, dabar jinai yra sutrumpinta. Reiškia, jeigu žiūrėsime nuo Romos katalikų bažnyčios, ta dalis, kurie neikė mūsų bažnyčios, ir lygtai paskui baigėsi, ten skveras yra, bet tenai nesibaigė ta gatvė. Ta gatvė ėjo iki pat Gedimino, na, dabartinės Gedimino gatvės per mokyklos stadioną ir ten Romos katalikų bažnyčia, liuteronų bažnyčia ir toliau, reiškia, kur yra stadionas, ten buvo sinagoga. Na, turbūt judėjai nepasakytų, kad čia yra bažnyčia, sakytų sinagoga. Nes sinagoga turi šiek tiek ir kitokią sampratą. Ne? Tai yra surinkimo namai, kur vyksta iškilmės, nes nuo Jeruzalės užėmimo, jie savo pagrindinės šventyklos neturi Jeruzalėje, todėl šalia yra raudų siena, kurie meldžiasi, kad galbūt taip kaip galėjo sugrįžti į Jeruzalę, į Izraelį, kad kažkada gal galės turėti ir savo šventyklą. 2023 metų rugsėjį greta stadiono tvoros Jakovo Bunkos labdaros ir paramos fondo iniciatyva atidengtas atminimo ženklas. Vėjuotą dieną renginį prie mokyklos stadiono veda režisierė Algima Juščiuvienė. Tikroje sinagogų vietoje žaidė vaikai. Labą dieną, gerbiamieji. Istorija formuoja žmonių prisiminimai ir išgyvenimai. Tauragės istorija liūdna. Žinant, kad per karą buvo nužudyti beveik visi miesto žydai ir dalis lietuvių.
miestas buvo sugriautas iki pamatų. Prisimindami šią skaudžią istorijos dalį, šiandien susirinkome visuomeniai pristatyti paminklinį ženklą, skirtą 100 metų drauge gyvenusiai lietuvių ir žydų bendrai istorijai. Šiandien minime Lietuvos žydų genocido dieną, taip pat Vilniaus geto likvidavimo 80-asias metinės. Prisimenant Lietuvos žydų tragediją, negalime ir vėl neprisiminti gausios žydų bendruomenės. Iki karinės Tauragės gatvės ir aikštės skambėjo muzika įdomiais pašnekėsiais ir kupinos išskirtinių istorijų. Ir jei tos vietos, būtent šita vieta, jeigu galėtų kalbėti, na, tikrai turbūt išgirstume daug įdomių pasakojimų ir nutikimų. Kasdien eidami per šią teritoriją, ko gero ir nesusimastome, kad būtent čia buvo didžiulis turgus. Čia stovėjo, šitoje teritorijoje stovėjo žydų maldos namai, sinagogos. Šiandien buvusių sinagogų vietoje, tiksliau galima sakyti, toje teritorijoje, kur stovėjo sinagogos, atidengiame stovi paminklinis ženklas. Karo destrukcijos neišvengė ir greta buvusi evangelikų liuteronų bažnyčia. Vietoj senojo bažnyčio šventoriaus įkurtas vyskupo Jono Viktoro Kalvono parkas. Kunigas Mindaugas prisimena, kokie svarstymai bendruomenėje kilo dėl naujos šventoriaus tvoros. Prieš karą, reiškia, bažnyčios šventorius buvo iki Vytauto gatvės ir iki dabartinės prezidento gatvės ir iki ten, kur dabar yra Mažvydo mokykla. Įsivaizduojate, koks plotas. Ir ta tvora akmeninė, kur dabar yra mūsų jau daug mažesnis plotelis atvertas, bet va, kur yra iš fasadinės pusės, tai yra dar ta senoji tvora. Ir ta tvora ėjo iki pat Vytauto gatvės. Kada, na, buvo dar ta senoji tvora, tokia jinai nuo labai sena, nuo turbūt kokių 47 ar 8 metų, galbūt šiek tiek vėlesnė, tokia betoninė ir jinai, na, vis tiek tai vėjas, šam daug buvo daug medžių, šakos krinta, ta tvora buvo tokia sutrupinta, sutrunijusi. Ir kada mes ją nuvertėme, buvo pasiūlymų, klausykit, gal iš vis nestatykim tos tvoros. O jeigu pavojus toks bus, ne, kai sugrįžtume į tokią pat represinę struktūrą, kas tas kaimynas visą laiką išliks prie mūsų, tai ta netitverta, reiškia, be ribos, reiškia, statinys, jisai vis tiek patenka į tokį neapibrėžtą, patektų turbūt į tokį labiau neapibrėžtą statusą, negu kad apibrėžta vieta, turbūt. Na, čia tokios didelės teologijos čia galbūt ir nėra. Be abejo, yra ir didžiuosiuose miestuose, bažnyčios, kur yra miesto centruose, jos yra be tvoros, tiek ir Wittenberge, tiek ir kitur, bet na, kai kur matome ir tokį ir neigiamą dalyką, kad tas šventorius, kai kur dar yra ir kapas šalia, ten kažkas susirinkę, kažkas tokia irgi desakralizuota vieta iš tikrųjų gaunasi. Dėl ko dar tvorą nusprendėme dėtis, tai čia dargi buvo, kol nebuvo vyskupo Kalvono parkas, čia būdavo Kakavulino parkas. Čia tokių vietinių chuliganų ir pijokėlių parkas, taigi ten būdavo tie krūmai apaugę, apžėlę, tai tenai rinkdavosi jie ir būdavo kartais ir gazdindavo tos žmonės praeinančius ar vaikus, kad chuliganavotas pijokėlis toks savo siebrus sugerovus susirinkęs ir čia būdavo jų nuolatinė susirinkimų vieta. Patvirtinkit arba paneiginkit, kad per antrą pasaulinį karą buvo įskeltas varpas. Taip. Taip, bet to sužeidimo vietoje tas varpas yra įskeltas, todėl dabar jisai ir to skambesio tokio neturi. Kunigas nebūtinai turi turėti gerą balsą, ne, kad kalbėti. Na ir, na, varpas be abejo su geru balsu, jisai, na, irgi yra gražu.
Bet tas pats balsas, kuris yra, reiškia, sužeistas, jis irgi turi savo pasakymą. Ir tas va, mūsų bažnyčios varpas, jisai buvo lietas mūsų bažnyčiai. Reiškia, ir taip, pakeisti galbūt ir būtų galima, bet gal jis ir tegul kalba sužeistų balsu. Grįžtant prie to ragies, yra kažkoks skirtumas, kai tu atvyksti kunigauti į tą kraštą, kur tu gimėjai ir augai, turėtų būti gal netgi iššūkis. Nes gal lūkesčiai didelis, sako, savam krašte pranašu nebūsim. Tai kaip čia? Na jo, jo, čia žinot, ypač kada jaunas esi, kai yra klasiokai, yra kaimynai, yra žmonės, kurie irgi ir gandų visokių, žinote, yra prisiklausę ir girdėję ir ieškoję ir visko, tai čia ir Jėzų Kristų tas pats buvo. Jis irgi grįžo į Nazaretą ir iš Nazaretą jį išvijo, ne, norėjo nuolos numesti, žinai, ir motina ateina irgi su broliais ir seserim pas Jėzų pirmiausiai, ką sako, tu nustok, mums gėdos nedaryk, nes jau juos tenai Nazaretas spaudė, nors Nazaretas buvo toks miestas ypatingas, ne? Na, galbūt nesivelkime. Tai tik tai turbūt atskleis jo prasme tai, kad Nazaretas vienintelis iš šiaurinės karalystės, reiškia, Izraelio miestų, kuris nėra paminėta Senajame testamente. Tai buvo toks pasienio miestas. Tauragė tokia pati. Na, matote, čia tas pasakymas, vienas dalykas, taip, galbūt yra kunigų, kurie nori, aišku, kada jaunas esi, galbūt vis tiek, tai galbūt atrodo garbinga profesija, šiais laikais tai galbūt daugiau, na, jeigu iš šiuolaikinių ar jau jaunų žmonių ar iš tokių žiūrėti, tai visai taip netrodo, bet vienas dalykas, kas yra svarbu, kad tu neturi būti pranašu. Tai va, jeigu tu norėsi būti pranašu ir virš kitų, tai be abejo tada bus sunku. Aš tai, bet kunigas nėra pranašas, jis ir neturi norėti būti pranašu. Čia skirtinga tarnystė, todėl kada dirbi savo darbą, tarnauji. Na, iš pradžių be abejo, galbūt yra šiek tiek ir sunkiau, nors iš kitos pusės ir lengva. Ir lengvesnio įkriptą, reiškia, pusė yra, kada ir ilgai čia esi, pažįsti žmonės pažįsta tave. Ir kada jau eini mieste, žiūri, na, čia irgi tokie, žinot, žiūri, žmogus cigaretę kavoja. Kaip jūs atsimenat bažnyčių gatvę tada, kada buvot moksleivis, jaunuolis? Žinote, ir jaunuoliai, ir moksleiviai kitaip atrodo, na, apie ką sukosi gyvenimas, tai apie tai, ką kokioje parduotuvėje tuo metu paduos ir kurioje parduotuvėje reikės stovėti eilę. Tai vienoje parduotuvėje jau žino, kad bus defros, čia buvo Bažnyčių gatvėje, kur yra čia market, dabar buvo Rasa tokia bliktai parduotuvė. Tai vienoje parduotuvėje duos defros, tai sesė pastato į vieną eilę, kitoje parduotuvėje dar kažko tai bus pirkti į kitą eilę. Žino, kad pieno parduotuvėje galbūt bus kondensuoto pieno, tai irgi mama dar į kitą eilę atsistoja. Nuo nepriklausomybės pradžios Bažnyčių gatvė smarkiai pasikeitė. Pasikeitė pastatų fasadai, pasikeitė Bažnyčių gatvės gyventojai, verslai atsidaro ir užsidaro, todėl labai sunku užčiuopti mieste tęstinumą ir tradicijas. Man pavyko surasti šeimą, kuri jau 30 metų šioje gatvėje nuosekliai užsiima verslu. Ką reiškia Bažnyčių gatvė Alijošiams? Mano vardas Tomas, pavardė Alijošius. Nu, Tauragiškis 50 metais gimiau.
1950-ais. Ton bažnyčių gatvė, tai pirmieji tie, kaip jie vadinasi, kooperatiniai namai, vienas Respublikos gatvėje dabar yra ir vienas yra čia prie tos pizzerijos, nežinau kaip jį vadinasi, kur tulpė kavinė buvusi čia. Star Pizza, jo, tai čia link katalikų bažnyčios einant, tai pirmas kooperatinis. Dabar nežinau, ar tas jie pirmi kooperatiniai namai, aš nežinau, buvo normali ta gatvė, čia bažnyčios eidavo į bažnyčią žmonės, nu, kaip sakant. Tuos parduotuvės čia bažnyčių gatvėje, ta, kur yra dabar, kur tie, ta parduotuvė, tai jinai, man atrodo, pirma penkiaukštį buvo įrengta ir pirma parduotuvė. Nu, ten žmonėm buvo keista, kad pardavėjų nėra. Įeini tarp prekių, pats pasirenki, tai durnių krautuvę vadintu. Čia jau negražiai skamba, bet taip, ateini, pasirenki prekes ir paskui kasuoji, susimoki. Tai o čia tokios pirmos ryškios parduotuvės, kai Lietuvoje atgimimas tas visas, kaip čia pasakys. Tai pradėjom galvoti, kad reikia, nu, kažkokiu verslu užsiimti, nu, kažkaip prekybą. Nu, pradėjom ieškoti kažkaip patalpų. Nu, ir bažnyčių gatvėje tenai kažkaip gavom, jo viena tokia individuali įmonė, Ragelskio, buvo įsikūrusi. Man atrodo, pirmieji Tauragėje tokia. O dabar, nu, mes pradėjom kažkodėl po bažnyčių gatvę vaikščioti ir ieškoti tų patalpų, ten, kur dabar, kur buvo ten būtų ūkio patalpus, ten antram aukšta tokia salė. Buvo, sakom, išnuomokit mums tą salikę. Nu, paskui matyt, nu, žinot, tais laikais dar tie su privačiais dar visi galvojo, kaip čia bus dar toliau. Tai paskui ten toks ir jam, žinot, esi bliuvas. Ten buvo vyri inžinierius, atrodo, tai sako, čia parduoda tokia moteris tą butą. Nu, jom pas tą moterį. Nu, ten visokių niansų ten dar buvo, tai kai norėjom pirkti, jau sūnus nenorėjo parduoti ir taip toliau. Bet paskui kainą pakėlėm ir pardavė. Tai buvo 20 kvadratų, pradėjom nuo 20 kvadratų. Nu ir ką, draugai sunešė visokis, sutašėm, kaip čia su, nu, nemoku lietuviškai pasakyti. Su tom. Nu ir tada prinešė prekių. Tie žmonės, draugai, visi, kas ką turėjo ten prekystelius, jau pirkom, ten ką patys darėm. Ir pasidarėm tokią gražią parduotuvėlę. Užsirašėm privati krautui. Nu ir paskui pradėjo žmonės važinėti. Nu, žmonės važinėjo visur į po Rusiją ir Kaliningrado sritį ir po Lietuvą, nu, pirkdavo prekes ir atveždavo į tą mūsų parduotuvėlę. Nu, ten išdėliodom ir pardavinėdom, paskui parduodom, gražindavom pinigus. Nu, taip ir prasidėjo ta veikla. Paskui po biškį išpirkom tenai visą tą namuką tenai. Bažnyčių 11. Nu, yra nuotraukos, bet toks nedidelis namukas buvo. Nu, ten gyveno vieni vidury, paskui tarpas. Tam tarpe gyveno vieni, tam kas įsikraustė, kas pardavė. Paskui dar žmonės gyveno tam namukį, kur bažnyčių 11, ten po dešinę, kur kavinė, dabar pizzerija. Tai tenai, tai ir ten gyveno žmonės, tai paskui irgi pardavėm, nu ir paskui palikom vieni, nu ir po biškį
vis plėtėmės, statėmės, antrą aukštą pasistatėm, ten būtinė technika. Tada įvairi technika buvo, bet aš kaip fizika elektrotechnika baigęs, man ta technika atrodo prie dušios, nusakom, pardavinėjom. Tai irgi buvo tokie laikai neramus, ten visi dėjo grotas, bijom ten video tie video aparatai, ten televizoriai, bijom, kad nepavogtų. Tuos apsaugos nebuvo tokios nei firmų, kurios saugotų. Telefoną neleido įsivesti, tai būdėdavom naktimis tenai salėje mėgodavom, nu, kad neišplėštų parduotuvės. Tai tokie reikalai buvo. Tai jo, tai buvo dar, kai sakant, wild, wild west, kaip sakant, laukiniai vakarai, ta prasme, tai tiesiog taip išėjo, kad įvyko ir kas įvyko, kaip sakant. Tai jo, mažiu, tai ten yra minusi, kaip sakant, ten jisai saugojo parduotuvę, kaip sakant, ir kilo gaisras, kaip sakant. Ir... Bet čia reikėtų klausti, jo, kaip sakant, aš buvau labai mažas, kaip sakant, dar tai reikėtų klausti. Galiu paklausti tėvuko, kaip sakant, aš nenoriu už juos kalbėti, kaip sakant, skaudį temą, kaip sakant, tenais, kad daug metų praėjo, bet tenais, ne, kaip sakant, per daug nematom reikalo giliai lysti, kaip sakant, į tą reikalą. Esu Tadas Aliošius, esu senas Tauragiškis, gimęs ir užaugęs Tauragiai ir gyvenu 40 metų jau Tauragiai. Aš mokinausi toj Mažvydo viduriniai. Ten, kaip sakant, tai man būdavo ta pati gatvė. Anksčiau būdavo bažnyčių gatvė, tai yra nuo trijų bažnyčių. Nuo katalikų, nuo evangelikų. Ir ten būdavo anksčiau dar to žydų sinagogos tenais, kur dabar paminklą padarė prie Mažvydo. Tai ta visa gatvė buvo bažnyčių gatvė. Tai mes, skaitykime, bažnyčių gatvė mokinomės. Tai nors nei vadinos prezidento gatvė, ta prasme, Mažvydo vidurinė. Tai mes tik ilgoji pertrauką ir per parkelį pas tėvukus į tą bažnyčių 11 ir geriam mango sultis, kaip sakant. Būdavo tokie laikai, kai jau, kaip sakant, ten pradžiai dirbom tą gavą, būdavom kaip komisinė parduotuvė, kas gatvežą, padeda šviestuvą, arba batus moteriškus, užsideda mankai ir parduodam, kaip sakant. Tai tenais visko būdavo, tai jau man įstrigiai yra, kad mango sulčių gaudavau, tokius skardinės labai skanių, žinai, tai tenais, nežodžiu, mes... Ta bažnyčių gatvė ir kursavom visą, kaip sakant, kol baigėm 12 klasių, iki 2000 metų kažkur, tai mes tą... O ten mūsų, kaip sakant, tausiai, nu, buvo mūsų viso verslo, kaip sakant, startas, tai automatiškai ta gatvė, jo, mums dabar dar iš tikrųjų oficialiai nesim pakeitę miesto adreso, mūsų, jeigu ten įsivedė rekvizitus, mūsų adresas yra bažnyčių gatvė 11, esam užtenę registruoti, dar vis ne, kaip sakant, ne... psichologiškai neperžengiam, kad reikia. Labai brangi ta vieta, kaip sakant, taip toliau, bet savo, kaip paskui jau pats nebesėdė tenais. Tai jau vėl, ten visada būdavo ofisas mūsų, antram aukšte, pirmam aukšte būdavo parduotuvė senukų, nuo 2000 metų ten būdavo būdinė technika pardavinėdavom, kaip sakant, žinai, prieš tai būdavo tie komisai visi, tai, o viršai būdavo ofisai, daug metų ofisas, tai mūsų buvo gavos pagrindinis ofisas, tai labai, kaip sakant, daug tų visko įvykė yra, tai ir brangus yra, bet paskui, kai sėdi kitur, jau tu savete kažkur daugiau savi pozicionuoji, kad tu esi jau Gedimino gatvė, tenais kažkur, žinai, nu, bet čia, kadangi yra verslas, ir dar tas verslas ne tik išnuomota vieta yra, bet ir patys operuojam, pavyzdžiui, tą antrą aukštą, kaip sakant, ten pirmam aukštė ir salėje mūsų šeimai priklauso, kaip sakant, tai automatiškai ir jo, kas pats brangiausias, kaip sakant, tas, ta vieta iš tikrųjų, tai. Na, ta bažnyčių gatvė vis tiek, man atrodo, kažkokia trauka turi iki šių laikų, kadangi, nu, ir uždaro tą gatvę, ir mugės organizuoja, ir eglutes, tas naujametinis papuošimus daro, nu, tai ir nesibaigiančios kalbos, kad reikia uždaryti, padaryti pėsčiųjų gatvę. Nu, dar yra tokių minčių. Bet jau verslui tai ypatingai būtų. Nu, nesmagu tenai. Nu, nežinau, kaip čia tą eismą reiktų, dalėsim į viešbutį, kur reiktų, pro kurį važiuoti mums. Tadui parodau archyvinę nuotrauką iš Tauragės krašto muziejaus santaka fondų. Ši nuotrauka padaryta 2018 metų birželį. Ant jos parašyta Agava apartamentų statyba bažnyčių gatvė Tauragė. Gal 19 metai ir 18 metai, dabar bijau pasakyti tiksliai.
bet čia yra pats fasadas mūsų viešbučio, Bažnyčių gatvė 11, ir jis buvo galo 32 metų gimimo, tas nugriautas dabar gabaliukas. Tarpukario statybos buvo ir buvo jisai aplipintas visokiom baibokais, kaip sakant, tai ten jokios, jisai kaip ir viduj senas buvo, bet išorėj ten jokios neturėjo, jisai ten nei paveldas buvo, nei kažkas, bet jisai buvo 32 metų statybos kažkur tas pastatas, tai dabar čia yra nugriauta, kaip. Tas pastatas yra 60 metrų gylį, toksai įdomus iš tikrųjų, tai čia yra gal pirmas 20 metrų yra nugriauta. Tai čia, kur anksčiau būdavo ir būtinės teininkos parduotuvė, ir dėvėti rūbai, kaip sakant, tai, bet ten toks buvo lipintas, aplipintas, iš tikrųjų, jo, bet ar papač radom senų plytų 32 metų vokiškų ir sumūrijom. Redis sporto klube sumūrijom, vis tam reception'e vieną, kaip sakant, eilė ir taip toliau. Tai jo, čia yra fasadas, kaip sakant, apie 20 metrų iš priekio. Ta nugriovėm, da statėm tą, sujungėm. Jie dabar yra sujungti, kaip sakant. Čia toje vietoje, kur dabar matom, tai čia viešbutį einant slenkstukas yra, tai visiems svečiam pasakiau, kad saugokitės, kaip sakant, nes yra du pastatai su viena skirtingi lygiai, kaip sakant. Ir. Kol mes nebuvom atsidarę Senamiesčio apartamentų, tokį buvom prisiklausę kalbų, kad atvažiuodavo industrinis parkas ir svečiai važiuodavo gyventi į Šiaulius į Klaipėdą, nes jiems netenkino sąlygų niekas. Kas tuo metu buvo Tauragėje, niekas netenkino to prasme. Tai vat, ir tiesiog, kai tobulė laikai tampam turtingesni, verslas vystosi gerai, tai vat, man aiškiai reikia ir viešbučio. Nu, tai viešbučio atsiradimas mieste sako, kad miestas eina gerai į tuo. Nes jeigu ten, pavyzdžiui, mieste nieko nėra viešbučio, bet ten tie patys seniai yra, reiškia, miestas yra toks pusiau prie mirties, kaip sakant. Tai aš vadinu Tauragę Bachmutu, kur dabar Ukrainai suvarė viską, sulygino, ten Mariupolį, tai čia vat, mūsų Tauragė buvo. Iš Lauksargio apie bombinę viską, buvo viskas sulyginę, labai tų mažai pastatų išlikę iš tikrųjų yra. Ir, bet vis tiek mes skaitom kaip senamiestis, pavadinom senamiesčio apartamentai, nes galvom, kad čia mūsų tas yra senasis miestas toje vietoje kažkur. Jo, tai kai sakau romantiškas, tai turi du dalykus galvoju, kad pirmas dalykas, kad tai geriau negu laidotuvių verslas, kur ten matai pastoviai nabašniką, kaip sakant, ir žmonės liūdinčius, tai čia atvažiuoja visi vis tiek ar laisvalgį praleisti, ar komandiruoti, ar ten nuo žmonų pabėga, kaip sakant, iš Lenkijos mašinų prekeiviai, kaip sakant, tai va, tas dalykas romantiškas. O kitas dalykas yra, kad tas biznis nėra toksai labai atsiperkantis stipriai, kuo mes matom, kodėl niekas nedaro viešbučių kaimuose kaip Tauragė. Aišku, Tauragė jau dabar galima, šiaip Tauragė dabar yra užsidėjusi jau ant žemėlapio savi, tai aš kai sakau kaimas, tai arba kam nors pasakau in the middle of nowhere, vidury niekur, ta prasme, žinai, kur tu pasienis kažkur, kada būtų va, ta siena su Kaliningradu, kad praloštų Rusai karą, kad tą reikia atimti iš Rusijos Kaliningrado visą sritį ir palikti, kaip sakant, laisvą Europos zoną. Tada pro Tauragę visi važiuotų visa, kaip sakant, Skandinavija, Lenkija, visi iš to mūsų regiono, kaip sakant, tai jie važiuotų per Tauragę į Europos Sąjungą. Bet čia būtų Europos Sąjunga, tai Tauragė būtų jau seniai ten būtų keliai, visai viešbučiai buvę taip toliau. Dabar Tauragė mūsų yra kažkur muitinė, šiaip būtų geras pavadinimas viešbučių muitinė, bet labai daug yra nuvalkatas jau, to prasime, tas žodis muitinė, viešbučių verslė, žinai, tai Tauragė va toks ir buvo, susidūrimų taškas tarp kelių tų, kaip sakant, jėgų. Tai automatiškai, vat romantika yra, kad Tauragė, nu, vat, visi investuojami į prekybos centrus, į kokią gamybą, rimtus verslus, o tenais kavinė, ten dar kokie nors pramogos, o ten kokie kino teatrai. Tai tu padarysi, ten kokį boulingą, žinai, padarysi, kad ateitų vakare, visi sako, trūksta boulingų, kad reikia žaisti, niekas nenori žaisti Tauragėje boulingą, tai kažkur Jurbarke dabar yra boulingas, Tauragėje nebėra, žinai. Tai tokie rizikingi bizniai yra, arba tu padarai kažkokią miestui, nu, kaip dovaną, atėrengi kino teatrą, arba ten kokį nors padarai dar kažką, žinai, bet jie labai ilgai atsiperka, ta prasme, padarai prekybos centrą, ten kažką perki, parduodi, tu iš karto turi pinigų srautą, kuris tau padeda viską greičiau vykdyti, dėl to šiam momentui tų vierbučių Tauragėje niekas ir nedaro ir niekas neteina kiti tinklai iš, pavyzdžiui, nežinau, kokie nors ibis ar kaip pavyzdys, ta prasme, žinai. Tai va, dėl to visu, kad yra romantiškas, ta prasme, dėl to, kad tenais melė ar kažką, bet tik tie, kad jisai yra sunkiau atsiperkantis, dėl to mažiau kas daro regionuose, žinai. Bet dabar, kadangi šalis tas buvo padidėję, vidaus produktas darom turtingesni, atsiranda poreikis, ta prasme, jau Tauragėje. Kaip sakant, ar tą paėmė žalę kažkokią tą, aišku, vėlgi tų pinigų Europos Sąjunga duoda, mes jie sugebam įsiveiklinti tos pinigus ir tie regionai plečiasi iš tikrųjų, automatiškai reikia, kad būtų kur normaliai važiuoti žmogui palisėti, kaip sakant, kol tam vėlesnė nedirbom, kol nedarėm tų savo trijų kambarių
Bažnyčių gatvėje tol nesupratom, kas į Tauragę iš viso gali atvažiuoti, prasme. Ką čia veikti, nes niekas nesvajoja praleisti savaitgalio su šeima Tauragėje, prasme, kad davai varom, šiandien va buvo karštas savaitgalis, varom davai visi į Tauragę, žinai, niekas nesvajoja, Tauragė yra toks verslo ir priklių kraštas, kur, prasme, arba mašiną pardavė, arba ten kažką, va, kur turim tą parką industrinį, tai va, tie du dalykai, kas daro trauką, tai va, kol mašinos judės, kol tie parkai visi bus, kaip sakant, ten prekybiniai tie dalykai visi, tai tol tas vierbutis, kaip sakant, galvojam, kad ir gyvos, kaip sakant, bet jis yra toksai ilgo atsipirkimo, kaip sakant, tas dalykas ir mes, tai va, bažnyčių gatvėje turim 13 kambarių, mums per mažai buvo tenais, žmonės pamėgo, dėl to mes buvo nupirkom šitą vierbutį, kad pasiplėsti, kaip sakant. Mūsų pokalbis vyksta sename Tauragės viešbutyje. Tai 5-aukštis, sovietmečių statytas pastatas, kurį neseniai Aljošiai įsigijo. Po pokalbio Tadas pakviečia užlipti ant stogo. Jis rodo į seną viešbučio iškabą. Tauragiškiai skaitytų ne Tauragė, o Tauragė. Tai jo, viešbučio tokia vieta, kai žmonės atvažiuoja, pabėga nuo šeimos, kaip sakant, atvažiuoja, nori atsipalaiduoti, kaip sakant. Dėl to man tas verslas patinka labiau, negu gal būtų laidojimo namai. Gal laidojimo namai yra pelningesnis verslas, kaip sakant, žinai. Bet čia tu jo, tu, kaip sakant, atvažiuoji, kad nors žydė istorijos mokytoja, pavyzdžiui, ir kalbamės mes su ją pusę valandas, nes, pavyzdžiui, klientas taip yra, su svečiu turi kalbėti. Jeigu jis nori kalbėtis, tu kalbėsi. Jeigu jisai nenori kalbėtis, tu jam nelindėkis, ta prasme. Tai va, tas, kai esi visepšinė, ta prasme, tai tu pabendrauji. Matai, kad žmogus nori kalbėti, tu pakalbėti. Tai tuo svetingumo verslo, ta prasme, ne tokia įdomi yra. Nes mes, pavyzdžiui, kai yra, bet čia jie atvažiuoja pas tavęs į namus permingo, ta prasme. Tai vėlgi yra kitas reikalas, kaip sakant. Tai ir tu matai, kad žmogus nori pašnekėti, tu turi laiko, tas vierbutis mažas yra, ne 200 kambarių, kad ten važiuoja, kas žiūri, ten nuo žiūrėkonos vierbutį žiūri, eiliai laukia, ten 10 minučių, kad įsiregistruoti, žinai, pas mūsų ateina žmogus, viskas, čia kinas greitas, ta prasme, su tarpa turi žiūri, kad, vat, ir kalbėsiu moterim apie holokaustą, kaip jūs vertinat, klausia, ta prasme, dar kažką, į tokią labai temą, kur tu turi ir angliškai išnekės, ta prasme, žinai, pusę valandos, iš Niderlandų, iš Olandijos vienu žodžiu, žydų tautybės ir ten kažkas laiko užrakinęs ten žiūrėsis sūnų ir piksant martižnai. Tai, va. Tai tas gali labai, kaip sakant, nuo labai greitai, kad atvažiavo ir kartais tu turi išgirsti istoriją svečių, ta prasme, ir visko atvažiuoja nuo kapų lankymo iki atvažiuoja iš Amerikos, žinai, ir tenais prisipuzina lapelių, kad labą dieną senes ten tas, koks nors ten Thompsonas iš Amerikos, žinai, ir jie toks lapukus sudeda kažkokia kaip žvakė, ten kažkokia dėžutė ir varo ten kažkur jie prideda kapinėse tų dėžučių, žinai. Ne, ant to kapo savo nuvažiuoja, padeda tą dėžutę ir rašo, jeigu jūs langote tą kapą, parašykit man, čia aš iš Amerikos, aš noriu ten savo pardėjus surasti. Citatos pradžia. Sveika Taurage, kaip sekasi, aš esu Uri. Saliamono, Friedmano, kuris pabėgo iš čia anūkas ir visa jo šeima, kuri čia liko. Na, žinote, kas atsitiko, šipsniukas? Jakovo ir Cilios Friedmanų atminimui. Tegul jums sekasi. Citatos pabaiga. Šiais metais bažnyčių gatvė geltonai nudažė bendrakuros Aš tave myliu tentas. Tai mano meninio tyrimo apie Tauragę dalis. Vedant ekskursiją ant tento radau naują užrašą, kurio kalbos iš pradžių nėjo suprasti. Perskaityti užrašą nepavyko ir ekskursijos dalyviams, tarp kurių buvo gerai mokančių vokiečių kalbą. Paskelbus užklausą internete, mįslingą užrašą galimai pavyko išversti. Vertimą parengė lietuviai iš Kipro, kuri domisi žydų kalba ir kultūra. Tikiu, kad gatvės meno kūriniu pavyko prakalbinti Tauragės žydus, kad bažnyčių gatvė plonyčių atminties siūlų sujungia praeities tauragiškius su gyvenančiais dabartyje –